žodis gynybai. Mano klientas nepažydė jokių teisės. Ak, tu. Jis tik gina savo privačią teritoriją. Jis yra nekaltas. Nekaltas. Seksualu? Taip. Profesionalu? Ne. Gallery Voice. Nuo užkimusio balso. Sveiki, su jumis vėl aš, Lietuvos ryto žurnalistė Raminta. Ir toliau tesu pasniukiusius apie jau rytoj nuskambėsiančius didžiuosius MAMA 2019 apdovanojimus. O šiandien svečiuose turiu ne vieną kartą geriausiais roko muzikantais pavadintus grupę Colors of Bubbles. Tai šiandien pas mus svečiuojasi Titas ir Tomas. Atsiprašau, Tomas ir Titas, labai panašus vardai. Tai apskritai, jūs esat mėgėjai tokių renginių didžiulių? Iš esmės, tai labiausiai įdomu yra susitikti kolegas, muzikantus, su kuriais kartais dažniausiai vasarą tenka susitikti festivalių metu, tai tas turbūt ir smagiausia susitikti kolegas, bendraminčius, draugus. O apskritai tas pasivaikščiojimas raudonuoju kilimu vyrams patinka, jums kaip rokeriams? Asmeniškai tai nėra kažkas tokio, ką norėčiau daryti dažnai. Ruoštis ar puoštis ar panašiai, bet kartai metus, man atrodo, yra kaip tik tas laiko tarpas, kai galima tam dedikuoti laiko ir taip padaryti tada, taip, tada yra visai smagu. Gal ne taip labai, kad daug ties tuo dirbti kažkaip, tai įtampas kažkas, bent jau aš asmeniškai nejaučiu, bet smagu. O šiais metais esate tituluoti geriausią roko grupę, nominuoti. Ir kaip reagavot į tą žinią, į tą naujieną? Turbūt ne pirmą kartą gavo tokią naujieną, bet kad vėl esate nominuoti. Kaip gavote tą naujieną ir kaip reagavot? Šitą vietą gal ir nepasikuklinsim, nes tikėjomės, vėl esam šitą nominaciją laimėję ne pirmus metus, 2019 pakankamai nemažai nuveikėm, tai kažkaip labai natūraliai priėmėm šitą nominaciją, tai, bet aišku, džiugu. O šiaip minėjote, kad ir festivaliuose susitinkate ar ne su tom grupėmis, esate nominuoti kartu su Flash Voyage, su Bas, su Jauti. Jo, tai garbanotas bosistų. Garbanotų bosistų. Esate bičiuliai ar daugiau konkurentai? Gal ne. Ne, rinka yra per daug maža, kad būt konkurentais dar kažko. Daugiau bičiuliais, bet gal ne su visais tenka. Daugiau vat, mes su garbanotu bosistu, su ba irgi taip susibendravom, vat su šitais, nes su kitais tiesiog nebuvo progos. Na, žodžiu, nesate tie konkurentai. Šiaip iš tiesų įdomu, ar roko muzikai pakanka senas Lietuvoje? Taip. Aš manau, kad jo, jos yra, vietos ten tikrai yra daug, atlikėjų mažai gal. Gal norėtųsi dar daugiau, tai vat turbūt ir atsakymas į klausimą dėl konkurencijos, tai va dėl to jos ir nėra, nes norisi daugiau, nes aš nežinau, mes tai iš savo pusės, kad labai skatinam ir padedam, jeigu atsiranda naujos grupės, tai dažniausiai vis tiek turim patirties kažkur kaimininėse šalyse, kur geriau pagrot, kokias vietas nuvažiuoti, tai visą laiką rekomenduojam ir jo, skatinam šitą. Gal esat prie kokios nors naujos grupės atsiradimo labiau prisidėję, gal galit prisiminti? Kreipiasi jūs, ar ne, jau neatlikėjai? Mūsų bosistas Paulius, kuris gyvena Šiauliuose ir jis užsiima muzikos ir prodiusavimu, šiaip dirba Šiaulių dramos titre. Ir jis, kiek žinau, įrašinėjo, Šiauliuose labai gera grupė atsirado, nauja Kino miške konkorėžiai, tai jis prisidėjo prie įrašų šitos grupės ir jo, labai palaiko šitą. Apskritai turbūt daug ką domina tas klausimas, ar jūs kaip muzikantai į šitą sritį ėjote dėl uždarbio, ar daugiau dėl to, kad tai jūsų toksai kaip pomėgis ar ne, ar įmanoma vis dėlto uždirbti muzikantams Lietuvoje? Muzikantams aišku įmanoma uždirbti, bet ir iš to pačio roko aš manau irgi būtų įmanoma uždirbti, bet mes kažkaip ne to siekiam. Ir turim daugiau laisvės, galbūt
atsisakyti kažkokio TV projekto, dar kas mums ne prie širdies ir eiti tikslingai, dėl ko mes esam susikūrę ir dėl ko tai darom. O darom dėl to, kad smagu ir faina. Jūs nesate ta grupė, kuri mėgsta vaikščioti po televizijos laidas, po šou. Tenka atsisakinėti, ar ne? Ne, mes pakankamai tokie konservatyvus, vadinkime, esame kaip asmenybės ir tas... Tos labai tokios atviros vietos mums ganėtinai sunkios yra. Žinai, sukelia daug streso. Mes labai mėgstam koncertus, labai mėgstam savo publiką ir ta gyva interakcija yra tai, ko mes siekiam turbūt labiausiai, kas mums asmeniškai yra labiausiai vertinga ta energija, kurią tu gauni per koncertus. Žiūrėdamas į klausytoją taip organiškai, kai viskas vyksta ir tas yra visas painumas, kadangi televizijoje tu groji kamerai labiau nei žiūrovai, tai tas praranda šiek tiek šitą žavesą, tai mes taip labai nesivaikom stipriai šitą dalyką. Koncertuojate jau berods 10 metų? Iš maždaug 10 metų, ne? Tai tiksliai dabar nepasakysim, bet 15 tikrai. 15 metų. Jo. Tai iš tiesų, kaip įdomu, aš žinau, kad roko muzikantai repeticijose būna patys triukšmingiausi. Tikrai ir būgnus reikia prasibandyti, ir jūs gitaras prasibandat. Tai gal galit prisiminti, kur vyko jūsų pačios pirmos repeticijos ir kaip jos vyko, ir kaip jūs iš pradžių susirinkot visi kaip būrys, kaip grupė. Ja, tai va čia ir turbūt ir būtų tas... Jau nuo labai labai senai, netgi nėra tos konkurencijos roko scenai, kad Šiauliuose buvo tokia grupė Brainers, tai jie mums netgi paskolindavo savo patalpas, savo gitaras, stiprintuvus ir ten buvo toks labai geras jaukus rūsys, netgi telikas stovėjo ir būdavo atnešta dar tuo metu labai nedaug buvo paplitę DVD koncertų ir tenais būdavo, tai buvo galima kažkokias inspiracijas pasižiūrėti, repetuoti ir baliai būdavo toje studijoje, nu pasaka žodžiu. Pasaka Balį, ar ne? O dabar kaip viskas vyksta? Ar tu Balių vis dar būna? Ar ką veikia roko muzikantai susirinkę repeticiją? Dabar, aišku, per 15 metų ta technologijų raida labai stipriai vyko. Tai iš esmės atėjus į repeticiją tu gali išgirsti tik tais būgnus. Mes ten repetuojam vis tiek su ausinėm, su inėrais ir jeigu ruošiamės kažkokiam turui, tai dažniausiai repetuojam su garsistu, kuris iš karto tvarkosi jau visus savo dalykus, tai dabar daugiau gal studija ir repeticijų vieta nebėra tas vakarėlis ar dar kažkas, kur seniau būdavo vis tiek kažkaip susiję. Vat, jeigu repeticija, tai iš esmės tai šventė tokia. O dabar daugiau sėdim ir šlifuojam techninius dalykus. Vakarėlis po to. Mes gyvenam skirtingose miestuose, mes Tomu Vilniuje, Julius gyvena Palangoje, jau dabar Klaipėdai prieš tai, ir Simonas su Paulium gyvena Šiauliuose. Bet mums kiekvienas susibėgimas yra labai svarbus ir mes tengiamės kuo efektyviau išnaudoti tas repeticijas laiką. Todėl dažnai repetuojam turbūt ir daugiausia laiko repeticijams skiriam atskirai namuose, tada susibėgam visi kartu. Padarom tai, ką turim padaryti ir tada važiuojam namo. Čia buvot prakalbę apie vakarėlius ir vat, norėjau prisiminti tokį atvejį. Praėjusiais metais, berods Liepą, darėte koncertą Vasaros terasai. Taip. Ir baigę to koncerto pasigyrėt, pasidžiaugėt, kad jūsų bičiulis, grupės narys Paulius, netrukus jūsų lauks vaikelio ir dar... Ves. Tai iš karto po koncerto, kiek žinau, išvažiavote švęsti bernvakario. Taip. Teisingai sakau. Tai galit papasakot, kas vyko paskui? Jūs tiesiog baigėte koncertą, susidėjote visus instrumentus ir iš karto išvažiavote? Mes net instrumentų nelabai susidėjom. Mes išvažiavom ir viskas prasidėjo nuo to, kad mes sulipom į baidarės ir išplaukėm Neries upę. Tai jūs naktį tai darėte? Taip. Aha, ir kas vyko toliau? Papasakai, gal buvo kažkokių įdomius? Mes tiesiog šventėm, buvo be galo smagu. Šiaip moteriams vis laikai įdomu, kaip vyrai švenčia bernvakarius, kaip jūs organizuojate juos, nes moteris dažniausiai mėgsta iki smulkmenų viską aptarti, iki muštynių ten būna, o vyrai? Porą valandų iki... Buvo pradžia. Jo, porą valandų iki
iki koncerto, tai mes viską pakeitėm. Mes planavom kažkur tai važiuoti, bet tada planai pasikeitė greitai ir mes išplaukėm baidarėm, atplaukėm į kažkaip atgal į Vilniaus senamestį ir taip ir, žodžiu, ten taip smagu buvo. O kada Paulius sužinojo, kad jo laukia bernvakaris? Ir koks bernvakaris? Per koncertą turbūt, jau. Per koncertą, ar ne, tai jam buvo didžiulė staigmena? Aš manau, kad taip. Ir dar jūs praėjusiais metais irgi turėt labai įdomų turą po Latviją. Ar pavyko tos tris koncertus surengti planuotus? Jo, mes spalio gale ar lapkričio mėnesį, čia visai nesenai. Jo, mes važiavom į Liepoją, Rygą ir neatsimenu miesto kito. Trys koncertai puikiai, Rygoje buvo iš viso fantastika, mes turėjom beveik susakymšą salę žiūrovų ir labai puikiai pavyko. Mes iš esmės važiavom pabandyti savo naują albumą gyvai pagroti ir tai pasiteisino. Ir paskui tęsim savo turą Lietuvoje. Bet kaip įdomu, kaip jums lietuviams pavyko Latvijoje surinkti pilną salę. Tai, nes iš tiesų aš esu girdėjusi, kad Latvijoje apskritai roko muzika yra kažkas tokio. Nes ten ir Brainstorm iki šiol yra populiariausia grupė, ar ne? Tai, jo, tai, žinau, kaip, tai aš manau, Brainstorm tai viena sėkmingiausių Baltijos šalių grupių. Tai... O kalbant apie ateinančius turus, koncertus, kažką jau esate susiplanavę ateičiai? Taip, dabar artimiausia mes grįšim į Vilnių gegužės berods, tai yra kovo 27 dieną klube Tamsta, nes kažkaip pat 9 mm kai paleidome šitą albumą ir kai kūrėm jį labai tokį kabakinį įsivaizdavom, tokį rock'n'rollas aplinkui, žmonės su alaus bokalais, toks balius didelis ir labai laukiama tokio pagroti būtent kabakę tokio. Jaukioje atmosferai. Grįžtam prie tos sinergijos, to interakcijo kartu su žiūrovu ir didelėje scenai. Vėlgi gaunas tas dalykas, kad tu stovi aukštai, žiūrovas yra toliau, o kai kokiam kabakeliu mažam groji, viskas visiškai šalia yra ir vos ne gali duot žiūrovai pabrazdinti gitarą. Tas atstumas visiškai sumažėja, tai norėjosi nes galbūt tokį... jo, nes pasigėdome va tokio koncerto lapkričio mėnesio turė, kai darėm Lietuvoje, nes turėjom Vilniuje kablyje, aišku, puikiai ten, jis buvo daug žmonių ir puikiai koncertas praėjo, bet kažkaip mes tam koncepte, va to albumo mes matėm va, tą tokį kabaką, tas arčiau atstumą ir tą padarysim kovo 27 tams. Tai puiki galimybė gerbėjams dar kartą jūs išgirsti. O aš noriu paklausti, šiaip iš tikrųjų ne iš vieno atlikėjo sugirdėjus, galbūt čia negalima ir pasakoti, bet kad atvykus, tarkim, tam tikrus miestus koncertuoti į barus, būna siūloma atlikėjams ne tik alkoholinių gėrimų, bet kažkokių tai, na, stipresnių medžiagų, tarkim, narkotikų. Arba šiaip būna kažkokių susidūrimų su vadybininkais, ar ne, ten būna neblaivus ir panašiai. Per 10 metų buvo koks nors toks įvykis, kuris, na, jūs sukrėtė būtent prieš koncertą? Ne, aš kažkaip, tai yra natūralu, ten kažkokie silpni alkoholiniai gėrimai ir dar kažkas, tai kad jie egzistuoja, bet... narkotinės medžiagos, tai žinokit, neteko susidurti. Iš tikrųjų, 15 metų grojam. 15, ir taip pagalvojus, kad nežinau, gal tau teko? Man neteko. Aš man galvoju. Iš tikrųjų, kad nėra buvę. Nėra buvę, kad atvažiuojat koncertuoti ir persigalvojat ir išvažiuojat. Oi, ne. Visą laiką savo gerbėjams jau koncertą visą jo, koncertuojat, ar ne? Kažkaip gal garsesnės grupės susidūrė su tokiais dalykais. Mes paprasti žmonės esam ir jeigu... Jeigu gal ir siūlė kažkas mandagiai atsisakai ir... Yra atsisėst ar ten persirengt ar panašiai, tai jau valio, o šiaip tai... Na, aš iš tikrųjų asmeniškai tai net neatsimenu, kad kas nors būtų siūlė ten atsitokio. Kažkaip pas mus švariai pakankamai viskas vyksta. Užsiminėt dėl garsumo, ar ne, kad kuklinatės iš tikrųjų, ar ne, savo, nes šiaip esate tikrai populiarūs, nesuprantu, kodėl to nežinote, bet dažniausiai kitos grupės atlikėjai dėl populiarumo mėgsta kolaboruotis, tarkim, su kažkokiais žinomesniais dar atlikėjais, užsienio atlikėjais. Yra kažkokių minčių, galbūt svajonių su kažkokiu kitu atlikėju?
Tai mes ir esam... Gal ne, ne iš tų paskatų, kad kažką tai pasiek daugiau ar... Ta prasme, kad pasiek kažko tai daugiau gyvenint kažkokius kažkokias vajonės ar, ar pateisinti lūkesčius kažkokius, tai aišku, bet ne dėl, ne dėl garbės ar šlovės ar, ar panašiai. Jo, nes paskutiniam albume tai yra kolaboracija su Migloko, bet tai todėl, kad iš esmės nu, Julius parašė Windrose dainą ir tenais ten vat būtent jos vokalą ir trūko, kad kad būtų ta braškė ant torto padėta ir šita daina baigta. Tai dėl to, kad iš esmės jos talentas ir dainavimas idealiai tiko ten. Tai ta kolaboracija dėl to ir įvyko. Turėjom kolaboraciją su Švento Kristoforo kameriniu orkestru, kas irgi buvo mūsų svajonė kaip grupė su, su orkestru atlikti. Ypatingai dar praeito albumo She's the Darkness visas konceptas buvo paremtas kinematografija ir, ir orkestriniais elementais, tad kaip ir visas tas albumas reikalavo to gyvo atlikimo su, su kitokia galbūt aranžuotė ir, ir, ir čia buvo toks didelis dalykas, kur taip pat buvo ne, ne dėl kažkokių garsumo ieškojimų ar, ar panašių. Svajonės išpildymas. Svajonės išpildymas. Tai yra tai, ką mes galim sau leisti, neprisiriždami prie šito, negalėčiau pasakyti, hobio ar pomėgio, prie, prie šito darbo, neprisiriždami kažkaip tai finansiškai. O apskritai įdomu, kokios muzikos jūs patys klausotės? Mamo apdovanojimams yra paruošta daug nominacijų ar nedaug dainų. O kam jūs patys skirtumėt metų dainos, tarkim, nominaciją? Kokių dainų klausotės atsisėdę į automobilį? Kokia tai būna muzika? Nežinau. Iš tikrųjų tai įvairiai, labai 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 įvairiai nuo, nuo alternatyvios muzikos roko, indie roko iki popso, betgi ir, ir sunkios muzikos. Šiaip tai. Bet apdovanojama tai nežinau. Iš tikrųjų labai nedaug lietuviškos muzikos klausau, bet GM gal duočiau. O gal daina kažkokia įsiskyrė per šiuos metus labiausiai? Taip. Bet pavadinimus prisiminti visą laiką sunku. Yeah. Prisiminti pavadinimus. Bet žodžiu, klausotės ne tik roko, ar ne? Ne tik roko, gaunate... Tai ir mūsų albumai, aš manau, parodo, kad mes ne tik roko klausomės. Tai She's the Darkness, tenais buvo, jo, kaip ir Titas minėjo, labai daug kinematografijos, tų orkestrinių elementų, vesterno, gal netgi Pietų Amerikos, gal kažkas tokio. Ir, ir jau, tai klausom pakankamai plačiai, tai, žinau, Ennio Morricone, kompozitorius Hansas Zimmeris, tai kur... kur nėra tikrai roko atlikėjai. Tai... Man dabar pasidarė įdomu, kaip jūs kūrėte savo dainą, susėdote studijoje visi ar ne, ir kažkas atsineša kažkokią idėją, ir tada bandote ją išrutuliuoti. Papasakau, kaip vyksta tas procesas, kaip gimsta tos gražios dainos? Albumas kažkaip pastarėjai du prasidėjo nuo to, kad mes iš pradžių sugalvojom konceptą, ką mes norėtumėm daryti, kas mums patiktų, kas mums būtų įdomu. Tai kažkaip šis The Darkness buvo... kinematografija, o 9 mama pastarasis albumas tai buvo tikras grynas rock'n'rollas, nuo ko mes ir pradėjom, ko visą laiką iš tikrųjų ir norėjom. Tai po to koncepto iš esmės visas pradinės versijas turi Julius su gitara, nes jis rašo ir žodžius, tai iš esmės visos pradžios būna jo, o paskui prasideda jau aranžavimas. Ir mes pirmą kartą dirbom su prodiuseriu prie pastarojo albumo, tai Domas Trupinskas, kuris labai gerai pamatė, ko mes norim ir puikų didelį indėlį padarė iš to albumo. Aš žinau, kad jūs dirbate dar ir kitus darbus, ar ne, esate užsijėmę, bet man įdomu, vat, jeigu nebūtumėt atlikėjai, kokia būtų jūsų svajonių profesija? Gal rinktis, nežinau, nuo kosmonauto, policininko, ar būt kada pagalvoja, kad norėtumėt tokios nestandartinės profesijos? Gitarą gruot roko grupėj. Būtų visai gerai, ar ne? Visai įdomu, galvoju, taip tai, turėtų būti.
Tai realiai jūs gyvenate svajoniai savo, ar ne? Jo, tai iš esmės visi žmonės turi svajonį ir jie siekia jų, tai mūsų vat, būtent tas svajonės siekimas ir turi kažkokių tai rezultatų. Toj svajonį ir gyvenam ją kaip ir realizavę. O man įdomu, jūsų grupę pristato kaip šiauliečių grupė. Jūs visi esate iš Šiaulių, ar ne? Mūsų didžioji dauguma. Didžioji dauguma. Jau matau, kad purto galva tikrai ne visi. Bet įdomu, jūs klasiokai buvote, ar kaip iš viso susijėjote į tą bendrą? Mes lankydomės Šiauliuose vykdavo tokie roko tūsai. Tikrai tenais tuo metu buvo legendiniai ir tenais traukiniai žmonės suvažiuodavo, pilnos salės ir grodavo rock'n'rollą. Tai tenais ir buvo tas pirmas žingsnis, kada supratom, jog norim grot roką ir iš pradžių mes nuo vaikystės buvom draugai su Pauliumi Trijoniu, tai paskui susipažinom su Juliu jau paauglystės laikais, taip ir pradėjo redėtas sniego gniužtė. Ir pradėjo gimti kūriniai, puikus ar ne, o jums nebūna, kad komentaruose ar kažkokie žmonės prieina pasako, kad jūsų kūriniai galbūt panašus ten į kažkokios kitos grupės kūrinius. Sulaukia tokių komentarų? Ir tai yra visiškai normalu. Mhm. Tai aš manau, kad visi sulaukia, nes pasaulio muzikos yra prikurta labai daug, prieimas prie muzikos yra visiškai laisvas visiems, tai iš esmės ir ta kūryba vis tiek yra kažkokių, tai atlikėjai inspiruota, kažkur kažkas patinka ir tai natūraliai nusėda į dainas. Mhm. O tai, su kokiam... Atveju, aš manau, kad tuos pačius keturis akordus galima būtų perteikti tūkstančių skirtingų būdų ir nuotaikų ir skirtingais įvairiais garsais ir panašiai. Ir tai vis tiek bus tie patys keturi akordai, tai prasme, pagrindas išlieka tas pats, tai aišku, tu prasme, kad tas panašumas... Bet yra tūkstančiai skirtingų būdų, kaip jos pervarukti. Tai. Mhm. O yra kažkokia skirtinė grupė, kur dažniausiai jūs sulygina? Nežinau. O jūs apskritai skaitote komentarus, tarkim, YouTube arba kažkur paleidžiate straipsnį? Visus perskaitote? Ne. Kaip atsirikiuoti, atsirušiuoti, kurios skaityti, kurios ne? Ne, iš tikrųjų, tai... O netyčia pamatai, bet būna vis tiek, kad kažkokių, na, nemalonių, neigiamų. Užgauna aišku, jie? Aišku, tai aišku, ne. Neužgauna. Ne, neužgauna. Aš įstikinęs, kad būna ir yra, bet kažkaip tai... Ne, tai nėra tas dalykas, kad atsiranda komentarai, reikia ieškoti ir skaityti, jokių būdų ne. Tai, bet natūralu kartais, kai kurie dalykai nepraslysta pro akis ir tu pamatai. Ir... Apsitarite su grupe? Jeigu daugiau mes pasijokėm iš to, tai čia daugiau linksmumo į grupę įneša ir aš nežinau, ir kažkaip kažką tokio, kad aš net nepamenu, kas galėtų būti, kas labai galbūt įskaudinė ar dar, daugiau tai jokio formai mes tai pažiūrime ir... Na jau, patirtis daro savo. Iš tikrųjų, turbūt ne vieną komentarą reikėjo perskaityti. O įdomu, kaip gyvena šiaip rokeriai? Kaip dės klostosi jūsų asmeninis gyvenimas? Ar tarp darbų karjerų yra, tarkim, laiko patostogauti, kažkur, nežinau, šeimą kurti? Kaip klostosi kiekvieno iš jūsų gyvenimo? Aš manau, pakankamai spalvingai. Mes su Titu auginam šunis. Aha, kokius turit? Border collie ir mopsą. Kaip gražu. Neveislinė tokia stirnas pavidalo šunį. Stirnas. Tai lieknas kojytės? Taip, ilgas kojas. Ne, tai Paulius bosistas, jisai dabar augina dukrytę. Tai aišku, labai daug laiko jam tenka ten, bet šiaip irgi žmogus, kuris labai mėgsta keliauti, daug vaikščioti, pažinti dalykus. Julius, vokalistas mūsų laisvalaikiu, jis turi netgi būrėjimo teisės. Oho. Pastaruoju metu išsilaikė ginklo licenciją. Ta prasme, yra tokių dalykų. Gal šiek tiek Simas, labiau į priekį reikia planuoti. Jo, Simas važinėjo motociklų, aš irgi važinėjau motociklų. Tai turim begalės tų tokių kažkokių spalvingų dalykų, kurie prie viso šito, prie kasdienybės ir prie muzikos, kuri yra mūsų hobis, teikia tą malonumą. Bet mes, manau, visi taip
be išimties pratę esam visą laiką būti užsiemę. Žinai, visą laiką kažką tai daugiau ar mažiau daryti, dedikuoti laiko atostokom. Bet sakau, tiesiog gal šiek tiek daugiau į priekį reikia pasiplanuoti viską, nei įsivaizduoju įprastai gyvenant, kur čia paėmė kažkur tai išlėkė ar panašiai. Tai pasiderinti reikia daugiau, bet... Tai žodžiu, jūs šiandieną paneigėte visus mitus apie rokerius, esate intelektualai ir šeimos žmonės ir netgi šunis auginate. Tai iš tiesų, aš labai labai dėkinga, kad šiandien atvykot, paleisiu jūs ruoštis kostiumų, jeigu dar nesuruošti. Ir rytoj pasimatysime ant raudonojo kilimo, mamo apdovanojimuose. Na, aš dar norėjau žiūrovams priminti, kad sektumėte naujienas lrytas.lt portale, o jau rytoj turėsime galimybę pasidalinti karštomis naujienomis iš užkulisių. Tai susitiksim rytoj ir ačiū, kad atvykot. Ačiū Iki malonaus. Dėsto, kas tas joninis ryšys? Kai per priešingo krūvio dalelio atsiranda trauka, jos suartėja. Vieno atomo elektronai skverbėsi į kitą. Vienas duoda, tai kitas ima. Okay. Seksualu? Taip. Profesionalu? Ne. Gelare Voice. Nuo užkimusio balso.